Tai žodžiu, papasakosiu istoriją, kuri galėjo ne visai taip linksmai baigtis. Žodžiu, pasidariau savo naują varžybom, kaip kaimynas sakė, Androidą, žinai, šiuolaikinė, žinai, technologija, kas reikalinga varžybom. Tai čia mes susiklijuojam nuotraukas, čia vartosi visokie, nes nuotraukų būna belie kiek daug, bet viskas turi būti labai kompaktiškai, kad tilptų čia ant kelių, kad neužstotų vaizdo, kad viską aplinkui matyčiau. Žemėlapis čia klijuojasi vat ant šito blyno, čia jisai sugraduotas yra, žodžiu, tam, kad būtų galima vesti visą laiką tą liniją, kur reikia skristi, kad visą laiką jinai būtų stačiai į priekį. Nu, tai žodžiu, įprasta praktika. Tai pasidariau naują, viskas fainiai. Ir skrendu aš per varžybas, paskutinė tiesioji, vėluoju, reiškia greitis maksimaliai didelis, kiek tik įmanoma prisitraukęs, vežimėlis į viršų. Ir nei iš šio, nei iš to, va šitas vat apvalus blynas, jis iš čia vat vėjas jį pagavo ir jisai čia prie manęs prikibo, tai gerai, kad aš įspėjau taip ir pasigauti. Tai paskui tik supratau, kas čia kaip įvyko, pasigavau tą blyną, žinai, susikišau jį tenais, žinai, datraukiau, daskridau iki pabaigos, paskui žiūriu, kas čia, kodėl čia buvo. O buvo tai, kad aš, kai konstravau, čia užsukau veržlę be plastiko, paprastą veržlytę, ir galvoju, paskui nusipirksiu tą su plastiku, žinai, užsisuksiu čia 4 mm. Bet nei klijų lašo neuždėjau, palikau paprastą veržlytę. Ir paskui sukinėjant, aišku, ten atsisuko, ant sėdynės čia viską radau. Ir kol skrendi tiesiai, vat kokį 80-90 km/h, viskas ok, jinai sėdi savo vietoje. Bet kai skrendi, vat pabaigoje man reikėjo ten jau 110, vežimėlis pasistoja, žinai, srautas yra kitoks, greitis yra didelis. Nu ir ką, ir atsikabino. O tai jeigu jisai būtų nuskridęs va čia kur nors, galia būtų propas, būtų gražiai suvalgęs viską. Nu, aš manau, kad propas būtų skilęs ir tada būtų reikėję avariniu būdu leistis, ne toj rungty, taip sakant. Ir aišku, varžybos jau būtų buvusios baigtos. Varžybos būtų buvusios baigtos, jo, būtų jau visai nebe tokia linksmybė. Tai va taip, nebūna tokių smulkmenų, kiekvieną varžtuką užkontrinkit. Jo, tai tiek žinių.